Labai diena, su jumis sveikinasi laida Delfi premjera. Ir šiandien mes su Vaidu Baumila esam visiškai išskirtiniai vietoj. Ten, kur gimė jo naujausia daina ir vaizdo klipas, pavadinimu Kunigunda. Iš tikrųjų, aš išgirdus tik pavadinimą, pagalvojau, ką? Vaidasgi dainuodavo apie sukneles, apie mašinos stogus, apie dar kažkokius šiuolaikinius dalykus, o čia truputėlį grįžtama į praeitį. Tai šiandien mes pakalbėsim apie tai, kaip gimė ta daina, kodėl ji gimė čia, Baptyno dvare, kur mes ir filmuojam šitą laidą. Ir būtinai nepabėkit iki laidos pabaigos, nes pamatysit ir gyvą Vaido pasirodymą, ne tik vaizdo klipą. Tai sveikinuosi su Vaidu. Labas, Vaidai. Labas. Pagalvojau, kad senai labai matėmės. Buvo kažkokios kūrybinės atostogas pas tave? Jo, per antrą karantiną kažkaip tai supratom su Hebryte, kad reikia susijungti jėgas kartu ir tą kūrybinį tokį entuziazmą, talentą nuvežti kažkur tai, greičiausiai iš Vilniaus ir pradėti kurti, nes buvo tam laiko, tikrai buvo laiko ir atvažiavom į šitą puikią vietą čia, į Baptyno dvarą, į jo prieigas, į Mindaugo Šventoraičio valdas, kuris mus labai gražiai šiltai priėmė. Ir čia mes 3 dienas kūrėme muziką. 3 dienas, ar ne? Jūs susirinkot su kompanija čia ir 3 dienas gyvenot, dainavot, kūrėt. Ar tau kuriant reikia kažkokios įkvepiančios vietos, ar kartais dainos gimsta, nežinau, miegant, važiuojant automobiliu ir panašiai, ar tau vis dėlto reikia kažkokio įkvėpimo, reikia kažkokios vietos, kuri įkvėptų kažkam tai didingo? Tai pačiam klausime tikriausiai ir atsakymas yra vien tai, kad mes pakliuvome čia į Baptyno dvarą, tai mus labai įkvėpė sukurti kai kurias melodijas ir kai kurios tekstus dainoms, ypatingai Kunigundai. Nežinau, ar dabar reikėtų iškart pasakoti, kaip gimė tekstas Kunigundos. Kai mes atkeliavome čia, pirmąją dieną buvo labai šalta ir mes įsikūrėme pagrindinėje salėje, kurioje išdėstėme savo instrumentus, savo visą aparatūrą. Pradėjome šiek tiek muzikuoti ir atėjo savininkas Mindaugas ir jisai sako, parodė mums, kur mes nakvosime, aprodė visas prieigas ir sako, na, laikų Kunigunda saugo jūs, būna su jumis, kaip sakant, ir jūs prižiūri. Kažką gal nuogirdom, praleidom, bet Kunigundos vardas jisai įstrigo. Aišku, susižiūrėjom su Hebryte, kad okay, kas ta Kunigunda ir po to, po kurio laiko ateina tokia moteriškaitė, kuri pasirodo yra dvaro ekonomė ir pakuria čia žydinėlį, čia kavos atneša kažkokas, tai žinai, padaro. Ir mes visi galvojame sutartinai, kad čia yra Kunigunda, labai retas vardas, bet iš tikrųjų, na, kaip gražu, kad čia tvare dirba, na, su tokiu tikrai retu vardu, tokiu senobiniu vardu, senobiniam dvare. Ir ką, ir vakare jau mes kūrybinio kūro įplieskė ne vieną taurę, kūrėme muziką, skamba Kunigundos melodijos, dar žodžiai nėra sukurti, bet jau Kunigundos melodijos skamba, jau tas gitarinis ripas kažkur, tai jau skamba kažkur kompiuteryje, kažką Juozas Braškina su gitara, kažką mes niniuojam melodijas, ir ateina Mindaugas vakare pračekinti, kaip mums kūrėsi, jisai girdi, sako, o, aš matau, kad Kunigunda atėjo čia jums parūpinti jums to kūrybinio kažkokio temo. Ir mes tokia sutartinai, jo, buvo atėjus, galvos papilstė, lauželį čia pakūrė, nesušalom, sako, ne, čia tai dvaro ekonomė. O, sako, Kunigunda, tai dvasia, čia, žinau, kaip gyvena tokia. Ir ją matom tik tai mes, sako, arba jinai pasirodo tik tai tam tikriems žmonės, ne visi jie gali pamatyti. Nu, taip pasirodo, kad ir kelios vyno taurės ir dar kažkas mums ją tikrai užrodė, jinai tikrai mums pasirodė ir po kelių dienų, kurdami tekstą, mes iš tikrųjų pabėgome visiškai nuo Kunigundos. Ir kažkaip visai netyčiai ieškojom kažkokio raktinio žodžio, tokio klikinio žodžio. Ir sakau, Hebra, bet palaukit, kaip Kunigunda. Yra Kunigunda. Ir tuo metu kažkaip dar ausinukose man skambėjo Hiperbolės melodijas. Man atrodo, daina Laužai. Ir aš pasiėjęs į kampą. Lūpšnelis. Ir pasirašė. Labai, labai greit. Labai greit. Nereali istorija visiškai. O po to jūs grįžot čia nufilmuoti ir vaizdo klipą, ne? Taip. Papasakok truputėlį apie vaizdo klipą, mes netrukus žiūrovam jį parodysim.
Kokia buvo pagrindinė idėja ir kaip jisai buvo filmuojamas? Ar tu matėjai filmą Midsommar? Mačiau. Durvasaris. Tai idėja buvo, kadangi Midsommar filmas iš tikrųjų labai artimas mūsų tą pagonišką istoriją visai ir toms apraiškoms įvairiausiams. Ir kadangi tekstas pats kalba apie laumės raganas, apie kažkokius tai burtus, stebuklus, būtent Midsommerio vaibelis, jisai labai tiko mūsų dainos tam apipavidalinimu, vaizdo klipu. Ir Benas Šarka, klipo režisierius, labai jaunas bičias, pradedantis režisierius, bet jau tikrai kuriantis labai idėjiškai, labai gražiai ir tikrai originaliai. Jisai pasiūlė, kad mes susietume visą tą Midsommerio šventimą su dainos tekstu ir netgi atsisakytume pagrindinio veikėjo dainininko, pagrindinio daido, tos dainos ir vaido ir įpinam tik tai tas laumės raganas ir sukuriam tokį kažkokį tai mistinį, stebuklingą Bakino dvare vykstantį veiksmą. Ir taip gimė klipas, kuris šiek tiek šneka apie kažkokį tai lietuviško papagonių tas šaknis ir apie kažkokius tai apžalus, kažkokius tai burtus. Ir iš tikrųjų labai, labai įdomus klipas gavosi, ja, labai įdomus. Tai siūlau žiūrovam pamatyti dabar tą vaizdo klipą, jo premjerą ir netrukus vėl mes grįšim čia į Bakino dvarą, kur dar truputį pakalbėję jau išgirsime Vaido ir gyvą pasirodymą šitos naujos dainos. Žiūrim vaizdo klipą ir grįžtam. Ką tik jūs pamatėte Vaido Baumilos naujausią vaizdo klipą Dainai Kunigunda,
kuri gimė šitame Bakino dvare, kur mes ir filmuojame Delfi premjerą laidą. Netrukus jūs išvystė ir gyvą Vaido pasirodymą, o kol kas dar aš turiu Vaidai tokį klausimą. Iš tikrųjų, tos laumės mitologija, ar ne, ką su kuo asociuojasi šita daina, gražinai taitė. Dabar visiemsgi labai svarbu ateities technologijos ir visokie nauji efektai, triukai ir panašiai. Kaip jums gimė ta idėja truputėlį grįžti laiku atgal? Niekaip. Ar čia tas dvaras kalbasi? Visiškai netyčia. Man atrodo, kad toks jausmas kilęs čia, šitame dvare. Vėlgi, senoviniai baldai kažkokie tai aplinkui. Knygos. Mūsų užsivedimas. Skambanti kažkokia tai melodija, kuri mums galbūt šiek tiek priminė tą jausmą. Ir matyt, kad grįžtant į tą meilę lietuviškumui ir lietuviškam žodžiui dar vienas dalykas, dėl to, kad šitoje dainoje tikrai skamba labai labai lietuviškas tekstas, itin lietuviškas tekstas. Ir taip, meilė kalba, meilė gamtui, meilė mūsų ir duoklė tikriausiai mūsų toms senoms grupėms, roko grupėms, kurias taip mėgstame girdėti ir dabar vis iš naujo sukam ratu ir pažiūrėti. Jaunas žmogus, jisai yra įsimylėjęs tas tupės, tas senas, ir jos iki dabar yra populiarios. Tai čia toks kaip ir homažas, kaip ir duoklė, kurią atiduodam toms grupėms, bet kartu ir esame labai dėkingi už tą pavyzdį, kurį parodė mums būtent ta muzika, ta sukurta muzika. Tie Krombo, tie Hiperbolės, tai kitų grupių tuo metu skambėjusi. Tai visiškai tas stilius mums padiktavo tikrai būtent, bent jau Kunigundos dainos pradžio, tai tikrai 100%. Tai nereiškia, kad mes kūrėme kažką visiškai naujo, bet tai bus kažkas girdėto, tik tai sakyčiau, kaip čia savo ego nepakėlus vaizdisko. Tai va, kažkas įsapūs. O nesenai vyko tavo koncertas Vasaros terasai ir aš girdėjau atsiliepimų, kad šita daina visus pasatė ten ant kojų, visiems labai gerą įspūdį paliko ir prognozuojama, kaip jinai bus vasaros hitas, kaip tu pats manai. Pretenduoja daina būti va ta vasaros daina, kur žinai, visi išeis į laukus, nežinau, ten šoks apsinuoginę ir lauks joninių. Jo. Norėjau pertrauksiu. Tai mano ir idėja buvo tokia, ir mūsų visų idėja buvo tokia. Edgaras dar vienam video, jeigu pamatysite, bus dokumentinis filmas apie visą šitą kūrybinį procesą. Tai Edgaras Žaltauskas, jisai sakė, kai mes jau įrašėme šiek tiek šitos dainos, jis sako, vienam iš Vilniaus klubų šita daina skambės kaip Oga. Tai tikslas yra tikrai, kad žmonės nusirengia bėgti per laužus, šokinėtų į vandenį ir šoktų ir pajustų tą jausmą, kurį mes jautėme kurdami šią dainą. Ir man atrodo, žinutė labai aiškiai, tikrai kartu ir vasaros laukimas, ir kartu tas susisėdėjimas tikriausiai jisai irgi labai labai padiktavo šitos dainos gimimą. Tai jisai buvo kiek mums jausminiai lauktas, kiek man atrodo ir jisai surezonavo dėl to su žmonėmis. Nes, kaip tu ir minėjai, vieną kartą tai buvo atsitikę, man atrodo. Tai mes su suknelė buvom įrašę dainą ir kažkur Šiauliuose pirmą kartą ją atlikom. Ir žmonės būtent tos dainos prašė kelis kartus pakartot. Tai su šia daina atsitiko lygiai tas pats dalykas. Kokia jos ateitis? Tai, kad jau jinai jau yra tokia, kokia yra, jau yra smagu, o jeigu jinai taps labai populiari ir jeigu žmonės į vasarą ją labai teigiamai prievartaus, tai nuo to tik gerai. Tau, kai tu sukuri dainą, yra kažkoks žmogus, žmonių grupė, kur tu būtinai turi parodyti ir sulaukti jų nuomonės, kuri tau yra svarbi? Yra autoritetai, be jokios abejonės, kad yra autoritetai. Viena iš autoritečių, tai yra mano, vienas iš autoritetų yra mano mama, kuri sakė, kad pagaliau tekstas. Aš žinau, jinai lietuvių kalbos. Jo, jinai jau skaitė visiškai tekstą, kaip jis sakė, artikulio geriau. Be abejo, kad įvairiausi kompozitoriai, kurie jau dirba metų metus šitame sferoje,
Vytautas Bikus linkėjimo jam už tai, kad jis tai gerų žodžių labai užtarė ir sakė, kad šita daina yra bomba. Rokas Jansonas, prodiuseris, kurio jau sulaukiu žinutės visai nesmėjai, sakė, kad laukia penktadienio, tai yra šiandienos, lyg lauktų GM dainos premjeros. Linkėjimai jam ir linkėjimai visiems, kurie siunčia palaikymų žinutės ir kurie klauso jau šitos dainos iškarpų ir laukia jos pasirodymo. Na, jau sulaukia jos pasirodymo. Tai ačiū visiems ir spauskite tos dainos visose platformose. Mhm. O yra buvę tokių atvejų, kai pavyzdžiui, tau atrodė, kad labai gera daina ar negimė, bet kažkas vienas iš tavo tų minėtų autoritetų, pavyzdžiui, arba žmonių, kurių nuomonė tau rūpi, sakė, žinai, Vaidai, dar čia reikėtų padirbėti, žinai, Vaidai, gal šito neleist. Ir kokia tuomet, jeigu tai buvo, ne, kokia buvo baigtis, vis dėlto tu surizikavai, ar vis dėlto tu tokiu atveju nuspręstum, kad gal aš paklausysiu kitų patarimų? Galbūt gale vis tiek klausai savo širdies. Ir vėdži tuo jausmą, kurį tau, sakant, diktuoja iširdis ir viduriai, sako, gut feeling. Tai kartais tos dainos pasiseka, kartais nepasiseka dainos, kartais dainos tampa gitais, kartais jas kažkur tai nusmenga į gelmes ir lieka iki galo neišdirbstos, kaip tik tu tikėjaisi. Bet dėl to labai nerimauti ir judėti kažkaip nereikti, dėl to, kad toks yra kūrybinis procesas. Ir išgirsti 100 kartų ne ir 1 kartą taip yra daug kartų saldžiau nei 100 kartų taip ir 1 kartą ne. Gerai, o dabar pakalbam apie tai, kas toliau. Natūralu, kad baiginėjasi jau karantinas, gerėja situacija ir jau prasideda koncertai. Pats tu turėjai koncertą nesenai, matėm, kad žmonės ėjo, veržėsi ir tikrai žmonės visi pasiilgė tų koncertų. Pats šios vasaros planus jau esi susidėliojęs, bus daug jau, bus daug ką veikti. Visada yra ką veikti. Aš kuprinę kokią nors pasimsiu ir išeisiu dar pasivaikščiot. Gal į Ispaniją nuskrisiu, girdėjau Ispaniją atidaryti, reikia pabaigti neužbaigtus darbus, jau apie tai šnekėję, man atrodo, mes jau daug kartų esam. Lietuvoje čia yra kur pakeliauti, žodžiu, gamta, darbeliai kažkokie, tai viskas bus balanso ritme. Ir to bus. Jūs pavarysim pasimaukti. Fantastika, aišku, kad varysim. Aišku, be abejo. Ačiū, Vaidai, tau. Ačiū, kad mus pasikvietė į šitą Babkino dvarą. Nerealu, tikrai čia. Na, ir aš net, man net nekyla klausimų, kodėl čia gali gimti kitai, nes aš įsivaizduoju, kodėl. Ir vien jau tas dvaro kvapas duoda savo prieskonį, tikrai, kuris tikrai įkvepia. Tai žiūrovam labai dėkoju visiems, kad buvot su mumis, kad žiūrėjot mūsų pokalbį, kad žiūrėjot vaizdo klipą ir dabar neišjungit portalo, kanalo ar savo telefonų, dabar pamatysite Vaidą, kuris gyvai atliks šitą naują savo dainą, Kunigunda, ir susitiksime Vaidai, manau, kad tikiuosi greičiau negu buvo tas tarpas iki šiol. Ačiū. Ačiū visiems, kad žiūrėjot, ačiū Vaidai tau, iki kitų pasimatymų viso. Yeah.
pašal.